pats sau herojus. Labas rytas, žinių radijo klausytojai ir žiūrovai. Jūs sveikina Rasa, šiandien iš šalia manęs. Labas rytas. Labas ir Alanas. Labai dažnai girdime tokį dalyką, kaip valgyti košės. Košės ryte, valgau košės, oi, aš ant košės sėdžiu, košės yra tai. Ir iš tiesų net nelabai pamastom, kas tos košės yra. Dažnai labai košės yra valgomos, vien tik dėl to, kad mes įsivaizduojam, kad tai yra sveika, o jau kas ten po tom košėm slypi, tai galbūt net tiek daug svarbu, svarbiausia, kad pavalgim košės. Taip, ir tautosako netgi sako, virė, košė, vaikai atsilošė. Tai košės košė, visur makalošė, makalošė. Taip. Tai apie košės šiandien mes trumpai apsikalbėsime ir galbūt nieko nelaukęs, pradėsiu bendravimą su jumis pasakydamas tai, kad pačios geriausios vis dėlto košės yra tos, kurios pagrindė turi daugiausiai baltymų, kurios turi daugiausiai B grupės vitaminų ir kurios turi daugiausiai vitaminų. Tokiu būdu ir jos yra graduojamos. Aš išsirenku savo favoritus, tai yra grikius, be jokios savejonės, tai yra perlinė kruopa, tai yra avižos. Avižų kruopus būtent, ne dripsniai. Tai va, kodėl? Visų pirma, grikiai neveltui yra vadinama kaip sausa mėsa, nes jos turi net 14 gramų baltymų. Ir be jokios abejonės, visos mano išvardintos šitos kruopos, jos yra labai gausios vitaminais, B grupės vitaminais, ir labai gausios ląsteliena, ir labai netgi gausios jos yra įvairiais kitais mikromakro elementais. Tai vat, jos jau yra savaime, natūralu. Tačiau, avižos, pavyzdžiui, jos turi labai daug ląstelienos, apie kurias galbūt galės dar ir Rasa mus daugiau papasakoti šiek tiek. Ir kodėl tai yra svarbu, pavyzdžiui, avižų ląsteliena, jos yra skirtos maitinti mūsų vidiniai mikroflorai, bifidolaktobakterijom, apie kurias mes jau esam kalbėję su jumis žinių radio eteryje, kurios labai geros yra virškinimui, kurios tos pačios bakterijos maitinamos būtent šitą ląstelieną, jos minta jomis, gamina vitaminus, jos gerina mūsų imunitetą ir yra labai labai reikalingas dalykas. O tarpu perlinė kruopa, jos turi labai daug mineralų, labai daug vitaminų ir yra labai mažas glikeminis indeksas ir neveltui Tibetas netgi visas minta perlinėmis kruopomis ir netgi jas džiovina, mala, vartoja su arbata, ten kažkaip garina su lamų sviestu, įvairių prideda į arbatas ir netgi tokiu būdu vartoja jas. Ir iš tiesų, kas įdomus dalykas, pabandykite perlinę kruopą sukramtyti iki smulkių gabalėlių burnoje, tai yra labai labai sudėtinga. Jo dėl to tai daro ją tokios stambesniais gabaliukais nuriemas, automatiškai fermentai turi apdoroti tą stambesnį gabalėlį ir nuo toks glikeminis indeksas yra jos didelis, tai reiškia, kad yra super, super lėtas angliavandenis. Jeigu jūs pavalgysite, pavyzdžiui, per pietus, gerą tokio angliavandenio dozę, tikrai turėsite labai ilgam energijos. Nuo kokio priklauso tas glikeminis indeksas, jisai priklauso nuo dviejų dalykų. Kaip susmulkinta smulkiai yra kruopa, kuo jinai smulkesnė, to glikeminis indeksas aukštesnis. Ir nuo virimo ilgio, tai yra kaip ilgai tu jį verdi. Kuo ilgiau verdame, tuo didesnis glikeminis indeksas. Ir tai reiškia, kad gliukozės kiekis kruoja tiesiog pakyla greičiau ir staigiau ir mes dėl sotumo jausmo tiesiog neturime taip labai. Ir dar vienas dalykas. Stengitės košės užmerkti iš vakaro. Tai yra užmerkiam, kitą dieną pavirėm iki virimo, pabrinksta, valgom. Arba iš vis, pavyzdžiui, aš grikius užmerkiu, kitą dieną net neverdu. Tiesiog jas galima valgyti iš karto, jeigu įpilė atitinkamą kiekį vandenėlio. Toliau trumpai apie ryžius, kurie mums atrodo, kad yra be galo geras produktas. Atvirai pasakius, kuo, dar vienas niuansas, kuo kruopa yra šviesesnė, kuo yra baltesnės spalvos, tuo jinai labiau yra nugludinta, tuo jinai labiau yra išvalyta, rafinuota, tuo labiau kevalas yra nuvalytas, tuo daugiau mes gauname krakmolo. Tai yra būtent kvietinio, to ne kvietinio, būtent kevalėlis, kai nuvalomas, yra brandulys, susidaro būtent iš krakmolo ir iš baltymo. Tai mes baltymo gal ir gaunam, pavyzdžiui, ryžio baltymas yra pakankamai visavertis, tikrai, nepakeičiamų amino rūgščių taip pat jame yra. O tuo tarpu labai daug krakmolo, 80% krakmolo ir praktiškai nulis mikroelementų ir vitaminų, kurie mums yra reikalingi. Lygiai taip pat ir su mano kruopomis, lygiai taip pat ir su kuskusu. Todėl būkime atsargus ir būkime budrus su šitomis kruopomis. Kartais galime paskaninti kukurūzais, soromis, kurios taip pat yra pakankamai maistingos. Ir paliko neaišku, su kuo tas košės valgyti. Ar jas vienas valgyti, ar kaip, ar ne, Lanai. Tai patariama dietologų valgyti košės, na, kad jas paskanintumėm, ypatingai tiem, kas nemėgsta, su tam tikrais priedais. Galbūt saldžių priedų reikėtų vengti, nes tuomet jau košė pataps desertu. Tai kaip priedas gali būti tiesiog cinamonas, galima įdėti šiek tiek sviesto, šiek tiek grietinės, kas kaip mėgsta.
pabarstyti tam tikrais prieskoniais. Na, kad tam tikrą kažkokį gardesnį skonį arba įvairesnį skonį jos įgautų ir rastų vietą mūsų racione. Reikėtų privengti greitai, kaip ir minėjau, išpilamų, tų įmanomai daug perdirbtų košių, pilno grūdo košių pasirinkimas yra pats geriausias. Ir dėl skaidulinių medžiagų svarbu paminėti, kad košėse labai daug yra ne tik B grupės vitaminų, jose yra ir skaidulinių medžiagų, tiek tirpių, tiek netirpių vandenyje. Netirpios vandenyje skaidulinės medžiagos, jos padeda mūsų virškinimui ir padeda maistui virškinamajame trakte toliau juos linkti ir palengvina tą visą virškinimo procesą, o tirpios vandenyje skaidulos jos padeda mažinti gliukozės kiekį kraujyje ir kartu netgi bendrai visiems biocheminiam procesam organizme vykti. Svarbu paminėti tai, kad košiuose yra ir tam tikrų mineralinių medžiagų, kaip magnis, geležis, cinkas, tai jose yra gausu mums reikalingų medžiagų, tai ne tik tai valgyti galima gyvulinės kilmės produktus, bet ir tas pačias košes. Ir galiausiai svarbu nepamiršti, kad košė gali būti puikus pasirinkimas pusryčiams ryte. Vietoj kiaušinio, vietoj sumuštinio, kurios mes dažnai renkamės su kava, galim pasirinkti košę ir tai bus puikus ir sotus dienos pradžios ritualas. Jo, tačiau, jeigu esate neišsimiegoję, jeigu prabudote vėlai labai, vis dėlto patariama pradėti nuo baltyminio maisto labiau, košės palikti vidury dienos, nes suvalgius tokią kaip perlinę košę, kuri yra labai žemo glikeminis, labai lėtas angliavandenis, labai daug energijos kūno atiduodama ir gali pajausti tokį netgi tingulį ir mieguistumą, nes labai daug energijos skiriama virškinimo tokiai įsisavinimo tokios košės. Tai paeksperimentuokite ir galbūt pusryčiams arba dienos maistui atrasite šį bei tą naujo. Jūs klausėtės rubrikos Pats savo herojus, visų mūsų laidų įrašus rasite žinių radijo tinklalapyje žiniuradijas.lt ir Mahiro bloge. Iki. Saugokit save, iki. Pats savo herojus.